Aš Dalia Belickaitė. Ir aš Dalia Belickaitė. Ir šalia manęs tave Antanas Karauskas. Ir mes žaisim šiandien minusą. Dabar davasinsim, nu mokė vaskinti. Vaskyčiai. O kokie pas tave yra? Kokie pas tave? Vaskyčiai. O pasakyk, kas pas tave eina, nes vaskyčiai. Pasakyk, kokie pas tave yra. Vaskyčiai, nu. O kokie, nu, žirklės, kas dar? Žirklės, peilis ir degtukai. Eik, tu rimtai, nu. Žirklės, lapas ir šulinys. Taip, taip. Nes kažkodėl lanos į akmenį rodė, tai aš nežinau tokio. Nu, tai čia kaip šulinys tu. Gerai, varom, nu. Palauk. Ką moteris rodo, ne pirma? Jo. Nu, varom. Vaskyčiai. Ką tu čia? Dinamitas. Aš laimėjau, žirklės nukerpa tą dinamito kabantį sirenį. Gerai, pirmą tada. Laimėjau. Yes. Yes. O, jėto. Yes. Čia. O. O. Yes. O, žiūrėk, iš pokrepšę moku. Neužmink ant linijos. Dešinę ranką. Aha. Ai! Radau šaltybę. Negalima iš tos pačios. Aš ne iš tos pačios. Ir iš toliau biškis. Ja, taip negalima. Kodėl negalima? Čia skirtinga vieta. Nu, ne, taip negalima. Galima. Tu iš toli mėtų, aš negalima. Aik, aik. Mes. Sukai, mes. Tu atsitrauk, mes. Ne. Mes. Blokerį galima. Ne, bet tikrai nesąžininga. Kodėl nesąžininga? Ta prasme, nu pagalvok logiškai. Kas apsau? Iš čia ar iš čia? Ne, ne, iš už linijos, žalio poto. Kairę ranką, jo. Saugokit galvas visi dabar. Ai! Va, viskas, viskas, dabar neini. Tikrai kodėl? Čia negalima. Čia tavo uždrausta zona. Prasme, taip. Čiterį atvedėt. Pradžiai snaiperį, vėliau čiterį vieną. Koks čia čitinimas? Čia yra... Mes. Žaidimas. Matai, nepataiko vis tiek. Ačiū Dievui. Dėvus kamuolys. Sakė, vidutinė sakė sekasi, ne? Ne, ne, man vidutinė gerai sekasi, tik šiandien nesiseka. Prašau, 2-1. Supranti, tu pagalvok, pramesi ir net žiūrom bus įdomu. Oi, oi. Tai koks žiūrom, kaip bus įdomu, jeigu pramesi, o? Tai aš gimęs naikį. Tai žinai, kaip tave vadins, toks ne džentelmenas, čia taip tyčiojas iš merginos. Nepagalvok šito, tai... Nu, tu pagalvok, kurį nori rinktis veikėją. Mes. Aš čia tik taip sakau. Tik tarp kitko. Kabliu. Jas, pataikė. Pagaliau, ne? Pagaliau. Važiuojam, kas čia yra? Trys du. Negali būti 3-2. Kaip tai negali? Buvo 2-2. Buvo 2-1 tik. Buvo 2-2. Buvo 2-1. Atsuksim. Pataisysim tą rezultatą, neferkink. Valentučius. Šitą būtiną įdedau. Pats paklausė, jį būčiau nesakius. 4-2. 4-2. Gentlemen's. Nėra. Oi. Nebūk džentelmenas, žaidžiam. Ne, tu džentelmenas. Dabar jau džentelmenas. Ir panašiai. Aš žinok, irgi ne kažką būčiau mečias iš ten. Kaip prieš jau kūną žodžiu, tai tokių nepataikau. Davai, va šitą vieną. Reikia. Kiek dar turim laiko iki treniruotės? 5, gerai. Oh shit. 5 minutės. Sėkmės. Čia nuo vidurio? Taip. Man čia dar ar ne?
Taigi gerai, neploju. Labai buvo malonu žaist. Ačiū. Antanas puikiai. Džentelmeniškai. Būčiau pasakęs, bet dar kadangi pasakei, tai reiškia pralaimėjo iš tikrųjų. Ačiū Antanui žaidimą. Nėra už ką. Dar sutiksim, kada žaist? Ne. Kodėl? Nepatiko? Mm-mm. Kodėl? Džentelmeniškai reikia pralaimėti. Ne, tai tu būtų mane įveikęs ten iš pakrepšio mėdamas. Tik taip, ar ne? Nebūtinai. Nebūtinai. Nu gerai, tai reiškia reikia kitos kovos, kad nebūtum džentelmenas iš tikrųjų žaisti. Mėtis iš pakrepšio mėtis. Tai gerai, susitiksim dar kitoj kovoj. Ačiū. Dėkui. Bet tai, bet visi pralaimėjo, visi laimėjo prieš mane ir nu... Ir aš dabar vienas lopas, kuris galvojo, ne? Ne, ne. Ne, ir dabar bus kalbos, tai Belickaitė į Žalgirį, o ne Kavaliauskas. Eik tu.